Kai pirmą kartą patekau į grupės Perkūnai koncertą, aš nesupratau, kas vyksta. Moteris pakvaišusiai rėkia, keista choreografija ir dėdė prie klavišų kažką neaiškiai numurma ir visi labai juokėsi. Ir tik po to, kai pradėjau žiūrėti grupės videoklipus, supratau, kad tai yra latvių tautos didvyriai. Videoklipe Žaibo šviesoje tavo akis yra rodoma kraupi sovietinė armija užsiimanti neaiškiais reikalais. Pagrindinis herojus sako, kad jam čia nepatinka, jis nesupranta, kam reikalingi šie reikalai, jis daug maloniau eitų pas gražią merginą ir ne tik eitų, bet bėgtų. Jis peršoka per tvorą ir bėga iš ten. Jį vėl pagauna, tačiau jis nepasiduoda ir bėga dar kartą. Kolegos jį pasitinka, visi linksminasi, jis persirengia ir iškeliauja pas merginą. Klipas rodytas 89 metais per televiziją, tuo metu, kai Sovietų sąjunga patyrė didelę gėdą Afganistano kare. Šis pralaimėjimas sukėlė dar didesnės abejonės sovietinė sistema, turint omeny, kad ten buvo nusiusti ir žuvo latviai ir lietuviai. Aišku, tai sukėlė daugiau noro atgauti nepriklausomybę. Iš esmės, klipas apie dezertyravimą iš sovietų armijos. Grupė Perkūnai jau nuo pat savo įkūrimo 81 metais rodė nepasitenkinimą sovietų valdžia, todėl ir buvo 2 kartus uždrausti. Ir 87 metais, kai grįžta po antro draudimo, iš karto filmuoja beveik liaudies dainą. Tai yra grupės pasityčiojimas iš sovietinės cenzūros, nomenklatūros ir Gorbačiovo perestroikos. Pradžioje matome piktus ir agresyvius valdininkus cenzorius, kurie nenori padėti paprastam žmogui, menininkui. Reikia ant jo ir išvaro lauk. Išvarytas žmogus sako, Varnėnas sėdi ant stulpelio, pačiam stulpelio gale, kokią dainą jis niuniuoja. Varnėnas perkeltine prasme bus labai aukšto rango valdininkas, kaip Gorbačiovas. Ir jis per televiziją ir per visus garsiakalbius pradeda niuniuoti vieną ir tą pačią frazę, kaip liaudies dainą. Kas mergaitė daro baltą, jeigu ne krano vandenėlis, kas mergaitė daro baltą, jeigu ne krano vandenėlis. Tai girdint per garsiakalbius valdininkų veidai nušvinta. Jie atsistoja kartu su savo kėdėmis prilipusiamis prie užpakalio nuo per daug ilgo sėdėjimo vienoje ir toje pačioje vietoje. Sveikina vienas kitą ir eina į lauką. Prasideda valymas, viską pradeda šveisti, valyti su labai dideliu entuzijazmu, tada jau ir viską iš naujo pastatyti, kaip tai vadino perestroika. Ir kažkuriuo momentu valdininkai jau nebesupranta, ką norėjo pasakyti Varnėnas. Ir tą dainelę perima paprastas žmogus. Kas mergaitė daro baltą, jeigu ne krano vandenėlis, kas mergaitė daro baltą, jeigu ne krano vandenėlis. Tai yra juokinga, nes tik ką grupės įkūrėją Jurijų Kolokovą norėjo ištremti toli nuo Latvijos. Tačiau jis išsisuko bent jau draudimu nesiartinti prie Rygos arčiau kaip 80 km. O dainininkė Ieva Kuraterė negalėjo pabaigti instituto su diplomu, jai leista pabaigti tik kaip laisvai klausytojai. Bet po to, kai Varnėnas paniuniavo dainą apie perestroiką, visi valdininkai pakluso ir Perkūnai vėl galėjo kritikuoti sovietinę valdžią. Tada Perkūnai šmaikščiai nufilmuoja beveik liaudies dainos vaizdo klipą. Tačiau reformos Sovietų sąjungoje nebuvo tik tai dėl kritikos valdžiai, o dar buvo tikslas reformuoti ekonomiką ir priversti žmonės mažiau vartoti alkoholio. Tas vadinamas sausasis režimas, sovietų antialkoholinė kompanija. Būtent apie tai Perkūnai filmuoja savo sekantį vaizdo klipą tais pačiais 87 metais. Daina vadinasi Kaip pasakoja. Pradžioje matome tipiškas sovietinės eilės prie parduotuvių. Jaunieji komunistai išnaudojo savo privilegijas visuomenėje, kad gautų cukrų patys pirmi. Kiekvienas gauna savo normą, todėl kad yra deficitas. Taip, Sovietų sąjungoje yra kaip pasakoja. Tačiau ateina pagrindinis herojus ir paima visą pakelį cukraus pablatų, kas yra nelegaliai. Vėliau jam baigėsi vynas ir jis galvoja, kurgi gauti daugiau alkoholio. Paima visą pakelį cukraus ir eina ten, kur nelegaliai gamina samagonkę. Ir ten sutinka tuos pačius jaunuosius komunistus, kurie irgi nori gauti samagonkės, nes gert nori visi, o dėl sauso režimo to negalima gauti. Tai kartu bendrom jėgom apsivienyje ir varo samagonkę kartu. Ir ironiškai visiems reikia atsidurti už grotų. O iš tikrųjų taip ir buvo. Antialkoholinė kompanija nesuveikė. Žmonės buvo priversti varyti samagonkės ir nuodytis. Taigi grupė Perkūnai sovietų valdžiai buvo tikri chuliganai. Tačiau latvių tautai didvyriai, kurie kovojo už laisvą Latviją. Labai įdomi grupė, ateityje dar apie juos kalbėsiu. O dabar klausimas auditorijai. Kaip galvojate, ar šiais laikais žmonės taip pat interpretuoja 80-ųjų dainas? Parašykite komentaruose.